press 1 for Lithuanian, press 2 for Russian. Press 3 for English. Sveiki, sveiki, informacinį portalą Jungtinių Amerikos valstijų vizų gavimo klausimais. Čia taip pat galite užsiregistruoti pokalbį. Visą pateiktą informaciją taip pat galite rasti internetiniu adresu www.ustraveldocs.com. Norėdami sekti savo pasą, spauskite vienetą. Jei skambinate dėl neimigracinės vizos, jei norite paskirti susitikimo laiką telefonu, spauskite dvejetą. Prašome palaukti, kol sujungsime jums su agentu. Pokalbis gali būti įrašytas siekiant užtikrinti kokybę ir mokymo tikslais. Kad galėtume jums padėti, turėkite pasiruošę pareiškėjo paso informaciją. Interviu privalome užpildyti DS-160 formą internetu, kurią galite rasti adresu http://2.cea.ac.state.gov/gennyv. Užpildžius DS-160 formą, spauskite dienotvarkė, keisti susitarimo laiką. Gerai. Šitą formą, bet aš jos net negaliu užpildyti, nes aš neturiu telefono numerio. Čia prašo visokių dalykų, bet reikia ir telefono numerio. Tai reikės iš to, manau, jau pirkti telefono numerį, nežinau, kurį geriau. Telia, Tele 2 ar Bitė. Na, bet kokia, man reikia neribotą internetą, tai žiūrėsiu, kuris operatorius pasiūlys pigiausią kainą. Šiaip tai labai nevinu, kad dėl tokio dalyko, dėl konsultacijos, tu turi pildyti formą, nes tu kaip ir užpildi formą, tau pateiki, čionais prašo tikslią datą, kur tu į kokį miestą atskrisi, kokiu adresu apsistosi, kas man yra kliūtis šioje kelionėje, nes aš neturėsiu tikslaus adreso. Na, realiai aš turėjau tą pačią problemą ir kai ėmiau vizą į Baltarusiją. Tai aš jiems turėjau nurodyti kiekvienos nakvynės plius minus koordinates ir artimiausius didžiausius miestus, kaimelius. Tai kaip čia naisti, nežinau, bet kokiu atveju, manau, išeis užsipildyti ir čia, kai rašo, po to išeis koreguotis susitikimo laiką vietoje. Tai žodžiu, reikia viską užpildyti kaip ir fake. O tada jau tiesiog nueiti į ambasadą su tą vizą prašymu ir tada išsiaiškinti visus niuansus, nes blemba, čia tikrai labai daug niuansų ir aš realiai visą laiką kelionėse sakau, kad sunkiausias dalykas yra net ne pats keliavimas, o visa šita buhalterija ir panašus dalykai, nes tiesa, dabar susiradau per YouTube'ą apskritai, kas yra plaukę Misūrio upę, tai radau du vaikinukus. Tai pirmasis šitas. He took his love for the outdoors and paired it with a new challenge. Jake Wazakowski explains the adventure that takes them from the Rocky Mountains of Montana to the Gulf of Mexico. I like that I can cover a lot of mileage easily. It's a good thing Chris Laurie enjoys the travel, because he has a long way to go, over 3,900 miles. I'm paddling the Missouri River from source to sea, which starts in Montana on the Continental Divide and ends at the Gulf of Mexico. Laurie is making this trip without his original paddling partner, his mom, Leslie. Na, čia kaip teigia, jisai praplaukė visą Missouri. Bet labai mažai informacijos ir aš nieko neradau apie jį ir neradau jokių duomenų, tai man kas būtų labai gerai susiaiškinti to žmogaus duomenis, kontaktus, susisiekti, tai gaučiau daug patarimų. Tai čia irgi tas pats tipsas jums, jeigu keliaujate kažkur, nežinot, kas ten gali laukti, susiraskit žmogų, kuris ten tikrai yra buvęs. Na, žinoma, yra tos Facebook'e grupės ir panašiai, bet mano atveju, tai aš visą laiką stengiuosi susirasti žmogų, kas tikrai buvo tą ir padarė, tada su juo pabendrauti gyvai. Bet
suradau antrą žmogų, kuris taip pat perplaukė Misūrio upę. I just want to take a moment before the sun sets and say this is the 15th dam, the final dam on this Missouri River journey. There's a sailboat. I just wanted to say very quickly that we are at the end of the Missouri. It's a little bit windy, so I'm not going to talk long and hold this thing because I need to paddle, but I think straight ahead is the Mississippi. Tai ką čia nesrašo? Kad jisai 2300 mylių plus plaukė, nes matot, Misūri yra velniškai daug užtvankų, kas realiai baidarės plaukime ir yra didžiausia kliūtis užtvankos, nes to reikia persnešti visus daiktus, persnešti baidarę. Baidarė pati iš savęs sveria apie 40 kg. Daiktai turbūt sveria irgi 40-60 kg, nu, priklauso. Tai upėse užtvankos yra pačios didžiausios kliūtis. Tai ką čia rašom, kad jisai per 2300 mylių, kas kilometrais nežinau, bet čia tikrai nemažai. Gal net ir visas Misūris, nu, iki Z. Jo, bet iki St. Louis, jisai plauko St. Louis ir užsibaigė Misūris ir Misūris įteka į Mississippi. Tai gali būt, kad jisai tikrai visą tą praplaukė per 60 dienų, kas yra velniškai greitai. Tai gal ir ne visą plaukė, bet tikrai nemažą atstumą. Ir perplaukė 15 užtvankų. 15, tai įsivaizduojat. Ir šitas vaikinukas, Jeffas Medlėjus, aš jam parašiau komentarą po video ir jisai atrašė, tai tikiuosi išėjai su juo sukontaktuoti ir gauti daugiau patarimų ir panašiai. Dar nežinau dėl krioklių, nes tiesą sakant radau truputį informacijos, kad yra ir krioklių upėje, kas taip pat realiai yra atitikmuo užtvankai, nes ir tuo ir tuo atveju tau reikia baidarę keltis į krantą ir apeiti, ar tai užtvara, ar tai užtvanka, ar tai krioklių, tau žodžiai reikia apeiti ir tada vėl baidarę įsimesti į vandenį. Tai jo, tai čia tokie kaip ir kelionės niuansai, bet jie pakankamai lengvai išsprendžiami. Didžiausiai dabar man dilema yra viza, nes man vizos reikia, nu aš taip skaičiuoju, aš nemanau perplaukiu per 25 dienas, iš kurių buvo tik tais 2 dienos laisvadieniai. 2 dienos laisvadieniai, o 23 dienos irklavimo per 975 km. Misūris yra 3700 km plus minus ir tai galima skaičiuoti, kad vienam tūkstančiui reikia kaip ir mėnesio, bet tokio gan intensyvaus mėnesio. Tai aš sakyčiau, kad gerai beveik 4000 km, tai reikia 5 mėnesių, kad taip nesiplėšyti. 5 mėnesių plus dadėkime ekstra laiką. Tai mano planas yra prašyti ambasados 6 mėnesių vizos. Pusės metų vizos į Šiaurės Ameriką, į USA. Čia aš kaip suprantu dabar, kur pildžiu tą formą, kur bandžiau užpildyti tą formą, tai jinai yra ESTA. ESTA tai ta yra standartinė turistinė viza į Ameriką, kuri yra išduodama tik tais 3 mėnesiam. Jeigu tu ten būni daugiau negu 3 mėnesius, tai žodžiu, arba tai yra nelegaliai, arba turi, žodžiu, kitais būdais gautą vizą. Tai man reikia to kito būdo, nes aš nenoriu rizikuoti nelegaliai, tikrai tokią šalis reikia ne kartą nuvažiuoti, nenoriu būti deportuotas visam gyvenimui. Dėl to man daugiausiai yra klaustukų. Ir jeigu tada jau išeis viskas gerai su vizą, būtų žiauriai gerai, tada jau pradėsiu ieškoti rėmėjų. Nes dabar, tai kol viskas yra ant klaustuko, o laiko tikrai nėra daug, visgi norėčiau pradėti kelionę vasarą. Aš klausiau pažįstamos kaip Montanui vasarą, nes jis tenais darbuojasi, tai sakė, jau būna visai neblogai. Sniego lieka tik tais kalnuose, o keliai jau atidaryti ir panašiai, nes Montanui gan irgi vėlokai prasideda ta vasara, bet sakė,
neturėtų būti sniego, tas yra gerai. Nes visgi, jeigu viskas bus gerai su viza ir su pinigais ir su remėjais, aš norėčiau surasti kokį nors lietuvių Montanoje gyvenančių ir su jais susisiekti ir kad jie man artimiausiose parduotuvėse galėtų sufotkinti baidarės, aš galėčiau išsirinkti, kuri man yra optimaliausia ir geriausia ir tada pervesti pinigus, man pirktų baidarę, kad man to nereikėtų daryti jau atskridus ir jau būti viską iškart susiruošus. Dar neturbūt dar geriau atskristi prieš kelionę kokią porą savaičių, adaptuotis su laiku, užturbinti baidarę, primontuoti kažkokius laikiklius, kamerą ir panašiai, nu žodžiu, yra tų dalykų, tokių niansų. Reikia dar sijono, kad galėtum apsitempti save ir nelytų ant tavęs, nes nu ką tu su atvira baidarė plauksi, tai užvarys liūtis, nu tai viskas skęsi. Tai reiks sijoną pasisiūti, arba, nu, aišku, yra ir pirkti, bet nu, žodžiu, tokių labai daug niuansų. Tolima šalis, nauja šalis, tai daug nežinomųjų ir tu čia jau net negali būti garantuotas, kad tau tikrai viskas išeis, nes gal tiesiog ambasada pasakys ne, nu ir viskas, negausi vizos, tada reikės planuotis kitą kelionę. Tai žodžiu, daug nežinomųjų, bet kaip aš sakau, man visai įdomu, kai yra nežinomųjų, tu niekad nežinai, kas ir tai bus. Tai jeigu jūs esate keliavę Amerikos turistinę vizą, ar turėjo reikalų su tuo, tai parašykite komentaruose, ką atkreipdėmės ir panašiai, gal gausiu kažkokių patarimų iš jūsų, nes realiai šitoje srityje aš esu visiškai žalias, visiškai, tai prasme, vizos tikrai nėra mano stiprioji pusė. Tiek kiek pavyko susiderinti į Baltarusiją, tai yra vienas dalykas, bet Amerika yra visai kitas grobuonis ir visai kiti dalykai, statymai ir panašiai. Tai jeigu esate su to susidūrę, tai tikrai rašykite komentaruose, ką žinote, ką galite patarti. Apie kelionės planavimą ir kitus dalykus, tai tikrai nereikia. Aš visą laiką savai pasidarau, tai dėkui, bet ačiū. Bet kas liečia vizą ir šitos dalykus dokumentus į Ameriką, tai drąsiai rašykit, nes visą informaciją sugersiu kaip kempinė. Tai jo, čia taip pradėjau vlogą ryte, užbaigiau vakare, žodžiu, buvau busy biški, bet turėjau vis tiek kažką nufilmuot, pagalvot. Bet jo, nu ką, neišėjo formos padaryt. Gero jums vakaro, aš einu pabaigti savo vakarienę ir reik miegoti rytoj sporto salę. New day, new day. Iki. Ir ačiū, kad žiūrėjote.